Labas vakaras, mėlyje. Jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir trumpai apie tai, kokius reportažus mes jums parengėme šiam kartui, apžvelgdami įvykius mūsų rajone. Šiandien vykusiame tarybos posėdėje svarstytas šių metų mūsų rajono biudžetas. Jau ir mūsų krašte patvirtintas daugiabučių namų sąrašas. Pagal galimybių teoriją šie namai turėtų būti renovuojami. Mūsų krašte jau 13 kaimo bendruomenių įsikūrė renovuotose patalpose. Raseinių vietinės veiklos grupės rūpestis kuruoti naujai palaimintus projektus, kurie, kad ir mažesnio finansavimo, vis dar yra skirti kaimo bendruomenių patalpų bendruomenės reikmėms pritaikymui. Atsiradus jaunimo reikalų specialistų savivaldybėje, itin suaktyvėjo jaunimo organizacijų veikla. Pirmą kalendorinio pavasario dieną surengtas tarybos posėdis ir jame svarstytas rekordinis sprendimo projektų skaičius. Šį kartą už kaip niekad gausiai 52 sprendimo projektų darbotvarkę vienbalsiai pritarė 23 užsiregistravę tarybos nariai. Aktualiausias ir visą valandą diskutuotas klausimas buvo 2013 m. Raseinių rajono savivaldybės biudžeto tvirtinimas. Sulaukęs be jokios abejonės daug diskusijų tarp valdančiosios daugumos bei opozicijos narių. Vieni ragino nepritarti atitinkamiems biudžeto projekto punktams, teigdami, jog yra painiojami viešieji ir privatūs interesai. Visgi 2013 m. rajono biudžeto sprendimo projektas buvo priimtas 14 balsavus už, 4 prieš ir 5 susilaikius. Po ilgokai užsitęsusių rajono pinigų skaičiavimų, kiti einamieji darbotvarkės klausimai buvo sprendžiami be ypatingų diskusijų. Kol tema nepasisuko apie šilumos kainas, kuri mūsų krašto politikams taip pat yra be galo aktuali. O kai kurie staiga tampa matematikos profesoriai, tikdami, kad eilinį kartą sumos už teikiamos šilumos kainas yra blogai paskaičiuotos, kad kažkas kažkam kažkokio pažado neištesėjo ir taip toliau. Beveik 3 valandos trukęs tarybos posėdis tikriausiai ne visiems buvo įdomus. Iš pradžioje dalyvavusi 23 rajono politikų, kantrybės išbūti iki pabaigos išteko tik 18. Tarybos posėdžio vaizdo įrašo transliacija jau šiandieną po informacinės laidos mūsų savaitė. Jau keletą savaičių respublikinėje ir vietinėje žiniasklaidoje eskaluojama dviejų partijų jungimosi tema. Nepaslaptis, kad mūsų kraštietis, buvęs meras, dabar Seimo narys Remigijus Ačas, ruošiasi palikti tvarkos ir teisingumo partijos gretas. Politikas teigia nenorintis dirbti jungtinėje frakcijoje su darbiečiais. Jau viešo paslaptis, kad Seimo narys intensyviai bendrauja su partijos tvarka ir teisingumas Raseinių skyriaus narys. Šiandien vakare yra planuojamas susitikimas ir su jais. Seimo narys pokalbio telefonu metu informavo, kad kol kas komentuoti apie situaciją negalys, nes kalbėta tik su partijos nariais esančiais taryboje. Tačiau su kitais bendraujama bus kaip tik šiandien vakare. Tad jau ateinančios savaitės pradžioje tikimės paties Seimo nario komentaro apie partijos tvarką ir teisingumas Raseinių skyriaus artimiausią ateitį. Šią savaitę informacinėse laidose nemažai dėmesio skiriame kaimo bendruomenių veiklai. Neseniai vietinė veiklos grupė Raseinių krašto bendryje įvertino trečiojo šaukimo projektus. Mūsų krašto kaimo bendruomenės vis dar turi galimybę susiremontuoti savo kaimo bendruomenių namus. Tačiau, o kas toliau? Mes tą patį klausimą, jau ruoždami šitą strategiją 8-14 metų, jau galvojame, kas bus toliau? Mes suremontuojame patalpas, jos yra pagal panaudą perduotos, yra savininkas savivaldybė, perduota kaimo bendruomeniai, mes paruošime patalpas ir vien jeigu tai vyks šokiai, vakarėliai ar dar kas nors, tai čia yra daugiau kultūros centro darbas, o kaimo bendruomenė turi užsiimti kitą veiklą. Žinoma, negalima nustumti ir kultūrinį renginių į šoną, bet tai ne pagrindinė veikla. Ir todėl jau anksčiau buvo galvota, kaip išlaikyti šitas patalpas. Taigi reikia mokėti už komunalinės paslaugos, už elektrą ir tuo pačiu ir praėjus 5-6 metam net ir paremontuoti tas patalpas. Einama į remontą, bet tai vis tiek reikės pasidaryti. Ir iš kur tų pinigėlių gauti. Už tai buvo daug kas sprendžiama, dabar ir jau ir Europos direktyvose yra nurodoma, kad būtent sekantis laikotarpis 15-20 metų bus verslumo laikotarpis. Tai būtent bus finansuojami projektai
su verslumu, kad kaimo bendruomenės užsiimtų gal ir socialinės šitą paslaugų sferos, galbūt verslo smulkaus, kaip paimkime vat, mūsų Betygalos kaimo bendruomenė, jau užsiima dabar žolelių rinkimų, duonos kepimų. Kol kas tai tik tai pradžia, bet galėtų įsivystyti ir į verslą. Kaip pačios kaimo bendruomenės, jų lyderiai reaguoja, sakykime, dabar tie darbai taip jau jie lyg ir aiškus, tokia techninė, ar ne, projektavimas, remontas, įkurtuvės valio, toliau išlaikymas, verslo kūrimas, nesupanikuos pirmininkai, visgi, sakykime, ne kiekvienam yra duota kurti savo. Taip, verslo gyslelė ne kiekvienas turi, bet tam yra šalia mūsų projektų yra mokymo dar sfera. Mes vykdome mokymus ir būtent bandome siekti, kad kiekvienas bendruomenės pirmininkas ar bendruomenės narys, kuris aktyvesnis, kad būtent įsijungtų į mokymus, dalyvauja mokymuose, mes jau dabar ruošiame šitą dalyką ir ateityje, žinoma, ne kiekvienas gali užsiimti verslu, bet smulkių verslų, ypač kada yra nors vienas kaime aktyvesnis žmogus, tai dar tuo pačiu pasikonsultuojant su vietos verslininkais, galima kažką tai sugalvoti. Raseinių krašte įregistruota 60 kaimo bendruomenių, šių aktyvumų pasižymi apie 50. Skaitlingumų pasižymi dvi Viduklės miestelio ir Norgėlų kaimo bendruomenės. Norgėlų kaimo bendruomenė paskutinė iš 13 kaimo bendruomenių bebaigiančių kapitalinį savo kaimo bendruomenės pastato remontą. Pasak šios bendruomenės pirmininkės, padaryta labai daug, tačiau dar nemažai ir liko. Šitas projektas stipriai vėlavo, todėl kad jisai yra labai pagal savo apimtį didelis ir neužteka lėšų, todėl reikėjo ieškoti kitų variantų, kad vis dėlto tas pastatas atsidurtų tokioj bent padėty, kokio jisai šiandien yra. Va ir šiaip tai dabar jau, kaip sakoma, matyti šviesą tunelio gale ir manom, kad iki vasaros mes įkurtuvės irgi švesime. Šiaip tai visi mums yra ir kaimo gyventojai patari, kad geriau tą pastatą yra nugriauti ir statyti naują. Nes prasidėjo pamatų atkasimas, pamatų tvirtinimas, buvo rasti pamatai trūkę, tai praktiškai nuo pamatų mes tą pastatą kėlėme. Jau nekalbu apie tai, kad ir stogas konstrukcija keista, ir žodžiu, nu apskritai, žodžiu, darbų apimtys labai didelios buvo. Ir tada jau mes tą klausimą iškėlim, bet tai, kaip sakoma, kiekvienas paklodė tempė į savo pusę ir visiems atrodė, kad jiems irgi to reikia. Sakykime, mes būdami antra bendruomenė pagal dydį rajone, tai ir turėdami va, tą pastatą, kuris buvo iki avarinio stovio, buvo tas pastatas, tai ir kai reikėjo vat, padaryti tą pastatą, kokį mes šiandien turim, tai neveltui jisai tas ir tie darbai užsitėsi ir to papildomo finansavimo reikėjo. Ir žodžiu, iš tikrųjų buvo sunku. Pasak šios bendruomenės pirmininkės itin užsitėsė darbų pirkimas, mat didžioji dalis statybinių įmonių panorų sudalyvauti konkurse ir senai į prekybinį pastatą pritaikyti bendruomenės poreikiams, savo darbų kainas pradėjo skaičiuoti nuo 500 000 litų. Bendruomenės vadovybė priėmė sprendimą atskirti darbus. Darbus, kuriuos pirks ir kuriuos gali atlikti savo jėgomis. Tad Norgėlų kaimo bendruomenės aktyvo dėka atlikti ardomieji senojo pastato darbai, surasti rėmėjai net iš Jurbarko pasirūpinę šildymo sistemą, kuri projekte net nebuvo numatyta. Vienas iš norgėliškių turintis savo elektros įrangos instaliacijos įmonė pasirūpino, kad šios bendruomenės namuose ne tik žvakės degtų. Tačiau šiandien Norgėlų kaimo bendruomenės namuose dar tikrai yra ką dirbti. Tai dabar mums liko, sakykim, liko plytelės, liko sanmazgų įrengimas, liko nuo dalinės iki pilnos apdailos, toliau liko židinys. Tai žodžiu, turėdami tai omeny, kad jau tų rėmėjų ir jau nebe, apskritai nėra kur jau ir ieškoti, tai turėdami labai gerą mūsų bendruomenės bičiulį ir draugą Česlovą Kenstavičių, pasikvietėme jį ir tiesiog išsakėm savo visas bėdas ir
Toliau sekantis žingsnis buvo kalbėta su meru, buvo atvažiavęs ir meras Mielinis su pavaduotoju Sigitu Vaičium. Ir labai geranoriškai ir esam labai dėkingi. Žodžiu, vat kaip tik vakar vyko kaimo reikalų komiteto posėdis ir yra išskirta 15 tūkstančių, kuriuos panaudojus jau praktiškai liks jau tokie, nu, gal mažmožiai liks, bet tai jau tuos vėl ieškosim, kaip pasidaryti. Pastaruoju metu itin daug kalbama apie daugiabučių namų renovacijos modelius. Šiuo metu didžioji dalis savivaldybių jau yra pateikusios rekomenduotinų renovuoti daugiabučių namų sąrašus. Planuojama, pagal sąrašą buvo pateikta 13 daugiabučių, bet tai galbūt ne visi bus renovuojami, jeigu gyventojai kategoriškai atsisakės, nesutiks, jie bus atidėti galbūt kitiem metams. O pagal kokius kriterijus jie atrenkami? Pagal didžiausią sunaudojamą kilovatvalandžių skaičių per metus kvadratiniam metrui. Ir šiuo metu pareiškė norą renovuotis iš tų atrinktų 7 ir 8 būtų namas, kaip sakant, dar neįtraukti sąrašus, bet šiandien skambinausi į beta agentūrą, jie sakė, kad ten darbo eigoje galime juos įtraukti ir papildomai į sąrašus. Kaip teigia aplinkos apsaugos ministerija, pirmajam daugiabučių namų renovavimo etapui pagal naująjį modelį atrinkta apie 500 namų. Tai yra apie 15-20 iš kiekvienos savivaldybės. Pagal planą su savivaldybėmis bus pasirašyti susitarimai. Jos turės galutinai atrinkti renovuotinus namus iš jau sudarytų sąrašų ir tartis su gyventojais dėl renovacijos pradžios. Mat, kad pajudėtų darbai, reikia didesnės pusės namo gyventojų pritarimo. Jeigu kategoriškai nesutinka gyventojai, tai prievarta nebus, bet tai, kaip visi turbūt žiūrim žinias, kaip ministerijoje planuojama, nebus socialinės išmokos mokamas. Ar jau yra patvirtinta tvarka, kaip bus finansuojama, kaip dotuojama? Šita Jessica programa, vadinama, jau jinai vyksta ne pirmus metus, jau 3 metai turbūt taip jinai, kai vyksta. Ir 15% dengia valstybės parama, 15% iš klimato kaitos fondo ir planuojama šiemet dar patvirtins kovo mėnesį, taip irgi planuoja prasidės sesija patvirtinti dar prie 10% iš klimato kaitos fondo, tai susidarys 40% už investicijas į namo renovaciją. Dar plius yra kompensuojama šiais metais 100% investicinio plano, techninės priežiūros visą kainą, tai sudaro kažkur tai iki 50 tūkstančių namo paruošimo dokumentacijai, valstybė dengia šiais metais 100%. Po renovacijos gyventojai dar kurį laiką, kol bus išmokėta paskola, manoma apie 6-8 metus turėtų mokėti 10% mažesnius, nei vidutiniškai mokėjo pastaruosius 1 ar 2 metus mokesčius už šildymą, o vėliau tik faktiškai už sunaudotą šilumą, tai yra tikėtina gerokai mažiau. Lenkija savo ruoštų įgyvendindama daugiabučių namų renovavimo programą pasielgė radikaliai, nutraukė visas kompensacijas už centralizuotą šildymą. Vakar jaunimo reikalų tarybos nariai sulaukė svečių iš didžiausios nevyriausybinės organizacijos Lietuvoje. Vakar į pažintinį susirinkimą su Raseinių jaunimo reikalų tarybos nariais atvyko vienos iš didžiausių nevyriausybinės organizacijos Lietuvoje, vieninčios nacionalinės jaunimo organizacijos ir regioninės jaunimo organizacijų sąjungos atstovė. Ši organizacija įsikūrusi 1992 metais atstovauja jaunimo interesams, jo politikos formavimui bei įgyvendinimui, tarptautinių ryšių plėtojimui, jaunimo lyderių ugdymui ir informavimui. Lietuvos jaunimo organizacijų taryba savo gretose turinti net 64 regionės ir nacionalinės jaunimo organizacijas siekia atstovauti žiniomis grįstoms jaunimo organizacijoms, užtikrinti ilgalaikės jaunimo politikos strategijos įgyvendinimą, skatinti narių įsitraukimą į bendrų pozicijų formavimą. Pašnekovė teigia, kad su Raseiniškiais tenka bendrauti pirmą kartą, o šis pasitarimas bus puikiai proga susipažinti artimiau ir aptarti bendradarbiavimo klausimus. Lietuvos jaunimo organizacijų taryba yra didžiausia jaunimo organizacija Lietuvoje vienintė ir atstovaujanti organizacija. Įsikūrė mes 1991 metais, tai šiemet yra mūsų 21 metai. Vieniam 64 jaunimo organizacijas Lietuvoje. Pagrindiniai tikslai yra pirmiausia, aišku, atstovauti interesus tų organizacijų, jaunimo interesus taip pat ir gerinti bendrą situaciją Lietuvoje. Jaunimo būtent. Sakykite, kaip bendradarbiavote su Raseinių jaunimo reikalų taryba? Kol kas tokio bendradarbiavimo nebuvo, nes šiandien sutinkam pirmą kartą.
būtent vat, susipažinti, ką mes darom, ką veikia Raseinių jaunimas, kaip veikia jaunimo reikalų taryba būtent čia. Tai kol kas atsakyti, kaip bendradarbiavimą būtų labai sunku. Tai tada artimiausi planai ir ką šiandieną tarsite, kaip pažindinsitės ir kokie artimiausi jūsų planai. Jeigu žiūrėti, kad būtų artimiausi planai kartu, tai yra šiandien būtent susipažinti, pristatyti mūsų vykdomus projektus, kur galima būtų dalyvauti būtent Raseinių jaunimui. Taip pat pakalbėti apie artėjantį Lietuvos pirmininkavimą ES tarybai ir išsiaiškinti, kuo LIOT gali padėti būtent Raseinių jaunimui. Šį kartą naujienų tiek. Su naujausiomis žiniomis be abejonės susitiksime kitą savaitę. Gražaus, šilto ir saulėto savaitgalio.